Virginiau. Tvarkoj. Eglis klausimas. Sveiki, noriu paklausti, kaip moteriai pamilti save. Kad nemyliu save, sprendžiu iš to, kad nesinori imtis veiksmų, kažką veikti. Tarkim, naujas darbas. Išeiti dažniau pasivaikščioti ar iš vis. Nemetu rūkyti. Atrodo, kad sąmoningai suprantu, kad tai blogai, bet pasąmonė tikriausiai kitaip mano. Ir taip toliau. O ką dariau dėl to, kad pamilti save? Bandžiau girti save už padarytus darbus. Gerimi tikriausiai berniukai ir jiems jaučiasi poveikis. Bandžiau gražiai rengtis, prisižiūrėti save, bet tai išorė, kuria mano vidus neprisipildo. Turiu nuostabų vyrą ir gyvenime turime kur ir gyventi turime kur. Taip pat ir pasibaigus esu mokslus ir dirbau pagal specialybę, bet darbas buvo ne man. Turiu už daug ką gyvenimui padėkoti, bet norisi tų žibančių, mylinčių savo akių. Jo, liūdna, kada moteris savo taip knysa protą. Liūdna, čia mūsų, matai, patriarchinis tas pasaulis, tas vyrų pasaulis, tas vat, padarė su moterim tą dalyką. Žinote, aš vat, seminarą skaičiu tokį nemokamą čia pakvietė. Zizas šeštadienį. Na, aš, pavyzdžiui, informaciją. Žinote, kad 19 amžiui Vatikanas, tai yra viso pasaulio dvasinis centras, sprendė, ar moteris turi sielą, ar galim pavadinti moterį žmogum. Rimtas dalykas. Čia istorinis faktas. Ir vienu balsu nusprendė, ar dviem, vienu, man atrodo, ar dviem, kad, nu, turi, okei, tegul būna žmogus. Taip pat žinote, kad buvo revoliucija, kuri Amerikoje buvo, Klara Cetkin ir dar tokia viena dvyno ten, tos abidvi. Ir aišku, jas išsuko kažkokį brendas, kaip Lenina, kaip visus tos revoliucijos karus. Ir padarė revoliuciją tokią, kad iki tolos revoliucijos moteris nemokėjo mokesčių. Tiesiog nemokėjo mokesčių. Ir po tos revoliucijos jis tapo lygios vyrams. Ir dabar jūs mokat mokesčius. Aišku, vyrai nėjo protestuoti, jie numojo ranką, jie galėjo pasipriešinti, galbūt taip toliau, nu, bet čia tik to, taip įvyko civilizacijoje mūsų, taip įvyko, bet tai yra faktai. Ir todėl moteris išmoko labai savo gerai pudrinti smegenis. Labai. Jis pradeda reikalauti iš savęs to, kaip vyrai, jis pradeda elgtis kaip vyrai, jie pradeda daryti tokių, ir jiems atrodo, kad reikia būtinai turėti tikslų, reikia būtinai tą, būtinai ir taip toliau. Nes jeigu jos nesimokins, sakys, tai ką tu nieko nebaigi, tai ką tu čia kirpėja būsi, kokia ten, jo, kaip sakydavo, arba ten vyrams tai sako, ką valytojai būsi. Tai arba ten dar ką nors, tai ką tu čia šeimos ne, tai kiek tavo metų, tai ko tu nevedus, tai be bla bla bla. Nu ir pasimoteris, nuostabus gyvenimas. Nu viską jinai garsino tiesiog. Nu tiesiog kaip turi būti, a laimės nėra. Nes laimės nėra išoriai. Jis nėra išoriai. Niekada nebuvo. Tiesiog, jeigu laimė būtų išorėje, nu, tai supraskite, nu, tai kaip laimė, jos nėra išorėje. Nu, negalygi, nu, aš negaliu nieko įsikišti į save. Tai dabar klausimas, kas yra laimė? A žinot kas? Neturėjimas še vidui. Viskas. Jeigu būtų kitaip, tada mus kažkas sukūrė netobulus. Bet taip nėra. Vaikas tobulas? Taip. Jis laimingas? Visada. Visada. Nebent negauna, ko nori. Bet tu gauni duoti viską, ką nori, jis bus 24 valandas laimingas. Nu, miegos ir miegos laimingas. Kodėl? Jis neturi še vidui, kurią turi mes visi. Reiškia, brangioji ir visos brangiausias. Valykitės. Neįsigalvokite, nepudrinkit savo smegenų. O kai įsivalysite iki šaknų, ten ir bus noras kažką daryti. Kurt, galbūt pagal jūsų asmenybės mastą. Gal norėsite 5 vaikų ir daugiau nieko, skirius jų nematyti, puiku. Gal norėsite, nežinau, skraidyti, keliauti, puiku. Gal norėsite būti tik žmona vyrui, puiku. Gal norėsite kartu su vyru daryti verslą, puiku. Bet tik po to. Ašgi žinau, ką aš neku. Tik po to. Kitaip nepadės. Vėlgi, čia viskas priklauso, kaip uždavė klausimą. Ši moteris uždavė taip. Kažkas uždavė kitaip. Aš sakau, kaip, nu, kaip aš duodu, taip atsakau. Todėl esminis dalykas valytis, nes mūsų esmė, jai nieko netrūksta.
Iš čia atėjo visi dvasininkai, kurie patyrė tą nušvitimą, suvokimą, kalba tą briedą, nes jie pakybo ant to nieko neturėjimo, nieko nereikia, daiktų vergai, pinigai blogis, jie tik pakybo. Bet taip nėra, nes mes atėjome čia realizuoti save, bet kaip realizuoti save, kai tu bandai atitikti visą mūsų sistemą, tampi idealus tos sistemos atspindysis ir ką? Todėl, ne, nu čia geras kelias nueitas, dabar galima užsiimti savimi. Ir be tai nieko nekainuoja. Nu, skirus čia laikas, pasimokin metodų gauti. Todėl pirmin valytis. Valytis tol, kol neliks nieko. Nuomonės, norų, įsivaizdavimų, lūkesčių, visų tų apsimetimų, atitikimų, sociumų, aplinkai, buvimų tokių kaip reikia, inteligentiška, kultūringa, išsilavinusia ir taip toliau. O kai to neliks, kai bus švaru, o tada bus aišku.